Leiskite jums parduoti. Sveiki žinių radijo klausytojai. Čia Mindaugas Lastauskas. Šiandien pakalbėsiu apie trumpą ir taip trokštamą pardavėjų žodelį taip. Suprantama, pardavėjo tikisi iš kliento lūpų. Paprastai, kuo daugiau taip, tuo geriau. Bet tai yra dar vienas mitas. Žodis taip iš kliento lūpų yra pavojingas, išskyrus tą atvejį, kai kalba eina apie finalinį taip, patvirtinantį bendradarbiavimą. Visi kiti kliento taip pardavėjo turi būti vertinami labai atsargiai. Kodėl? Nes pasakyti taip yra labai lengva, saugu ir tai lengviausiai uždaro bet kokią diskusiją. Jeigu jums siūlo tai, ko jums nereikia, ar siūlyme jums kažkas nepatinka, jums lengviausiai yra pasakyti taip, man tai patinka, negu pasakyti ne, ar galbūt ir vėliau įsivelti į diskusiją, kuri prasideda klausimu kodėl. Kad to nebūtų, klientai paprasčiausiai sako taip. Bet finale, paskutinė akimirka, staiga atsiranda netikėtos kliūtis, kažkas pasikeitė, atsirado naujų sąlygų ir kliento atsakymas į svarbiausią klausimą apie bendradarbiavimą būna ne, nors iki jo buvo krūva taip. Todėl nereikia bijoti kliento ne. Pardavimo procese, eigoje žodžiais ne, gali būti paklotas pagrindas kliento finaliniam taip. Žodis ne jums suteikia galimybę geriau pažinti klientą ir jo poreikius. Visada galima paklausti, kodėl ne. Ką galime padaryti kitaip? Kas netinka pardavėjo siūlyme ir kaip tą siūlymą padaryti geresniu? Štai tokias galimybės atveria žodis ne, kurio pardavėjai tai bijo. Vietoj to, dažnas pardavėjas lengvai patikė kliento oriniais taip, kurie neduoda siekiamo rezultato. Žodis ne yra ėjimas iš komforto zonos. Psichologiškai yra lengviau sutikti negu prieštarauti. Tai yra iššūkis esamai situacijai, priešingai negu taip. Tai taikus, švelnus, pukotas ir saulėtas žodis. Saldus kaip melas. Tad nebijokite išgirsti iš kliento lūpų ne, kuo daugiau ne, tuo daugiau turėsite galimybių įrodyti, kad esate verti finalinio taip. Arba galite rinktis medumi tepamas ausis ir netikėtą kliento ne finalinę akimirką. Komentarą parengė pardavimo konsultantas Mindaugas Lastauskas. Iki kito ketvirtadienio. Leiskite jums parduoti.